Labas rytas, aš jau startavau ant tokio keliuko, va, smėliuko. Nu čia sunkiai, smėlis labai mėto ir panašiai, ir pasivedo. Visiškas smėlis. Nu jo, nuo ryto toks keliukas dar be kavos, tai tik tai vesti šia ir įmanoma į kalną, tai šakas. Klimsta viskas. Šiąnakt nakvojau vieną miestelę ir sutikau šitą žmogų iš pačio ryto ir jisai pirmą startavo, aš dar laukau, kol kavinę atsidarys, bet kavinė nesidarė, tai ir aš važiuoju. Dabar po 10 maždaug kilometrų susitinkam. Nu va, radau tokią kaip ir tabakinę barą kartu ir maisto pardę, kaip kada, kur būna. Išgėriau kavutę su jo. Dabar vėl prasidėjo kitokią miestelį, bet pasižiūrėjau, kad iki didesnio miesto. Ten reiktų gal ir išsiskalbt, ar panašiai, rūbus, dar tikrai apie 60-70 km. Tai aš manau, aš šiandien net nespėsiu iki nakties pasiekti to savo galutinio tikslo. Plius štampo šiandien tikrai negausiu. Tai tikriausiai pasiliksiu rytojaus rytui, dienai, ir tada rytoj į kempingą pasikrauti viską, nes irgi viskas senka, ką tik va, pabuvau dar kavinukiai, pasikroviau vieną GoPro bateriją tiesiog. Ir tada, nu dar va, su dviračiu susižiūrėt juostas tam didesnio mieste šiandien, ir tada be laisvų startuot jau Santiago, kažkaip taip. Naujasis vairuotojas. Ir apskritai kelias dabar sudėtingas ir labai daug laiko prarandu per kokį smėlį, nors ir trumpas atstumas, bet tu prarandi labai daug laiko. Ten plento važiuotum kokias 20 minučių, 10, o tais keliais tu važiuoji realiai valandą. Tai va, ir kars nuo karto taip prisenka tas laikas dienoj. Tai va, nujūdam. Judam toliau. Šiandien totali smėlio diena. Gerai, kad čia dar važiuot galiu. Nu va ir stabdo mane. Labai laikas stabdus iš tiesą pasakius. Nu bet nieko. Realiai, kad šiandien 100 turėčiau numintai, turėčiau. Tai kaip ir visas pagal planą, bet labai būčiau norėjo šiandien pasiektą miestelį. Tada būtų gavusis rytoj, bent jau palsinę visą dieną, dabar gausis, kad rytoj pusę dienos paminsiu. Ir tada pusę dienos gausis vis tiek poilsio. Nu, aišku, irgi gerai. Tai va, kažkaip taip. Mačiau, jau ten ir kalnai prasidės. Sukilimas turėtų būt. Na čia va. Aišku, gražu čia labai, nu tie miškai visokie, jie kitokie išties. Bet šiaip pasakyčiau, mano maršrute tvenkinių labai mažai, bet yra kurva išsiprausti vis tiek. Upės kelios buvo, tokie upeliukai, tas visai gerai. Nes kai pravažiuoji tokiais keliais, tai po to reikia. Nu jau pradėjau nervuotis dėl šito kelio. Esmė ta, kad ir per šitą kelią yra sunku vestis dviratį, nes smėlis ir tu klimsti. Labai nervina šitas smėlis. Pastoviai sumėta baika. O die. Maždaug, va, čia tai dar įmanoma bent jau važiuoti šiek tiek viduriuko. Bet va, smėliuko turi ir vairą laikyti ir panašiai. Čia bam dabar vėl mėtis. Nu žodžiu, baisu. Sutikau šeiminėlę, sėdėjo prie upelio, ką tik du vaikai, vyras, moteris, sakė irgi žiauriai išvargino juos. Šitas mėlis, sakė irgi sunkiausia atkarpa, nu pusiau prancūziškai, pusiau angliškai susikalbėjom. Čia myniau. Tikrai sudėtinga. Šitą atkarpėlę, šiandien dienos kiks mažodžių. Kelias. Čia tai va dar gerai.
Čia gerai dar. Smėlis atima dvigubai daugiau jėgų. Stabdo, viskas lėčiau, purto ir dar mėto baisiai. Nu va, esu čionai. Tas daks mėgstelis bus jisai didesnis. Ir jame noriu ir dvirką pasižiūrėti, ir išsiskalbti viską. Kai asfaltas, bandau vytis šiandien dieną, kol yra proga. Tai tiesiog... Dabar varau, tai belia ką. Bandau atsigriebti viso ryto laiką. Lėkiau, atlėkiau. Dabar turiu aplinkui varėti. Tai va. Su, jie ten kažką prancūziškai. Išsikau jau ten angliškai. Sako, na, tai buvo kitas vyras, sako, kad galiu ten kitas kažkas darbuotas iš kitos pusės. Papurčiau galvą ir susikau iš šių laukų. Nežinau, vat kartais tikrai pas jos betokia. Na, šiandien dienelė nelengva, nelengva. Bet buvo ir asfalto. Nemažai, bet dar va buvo ką tik smėlio, jau pabaigą tu ir pasieksiu tą didesnį miestuką. Tai žolis arba smėlis šiandien, arba svalas. Ant pabaigos va šiandien. Jo, pagaliau asfaltas. 5 valandos, 10 minučių. Varom tiesiai kažkurį servisiuką. 105 km. Gerai. Čia vakar buvo mažiau. 7-5 gal. Kažkas tokio. 8. Tai dar šiandien buvo už vakar dieną čia tiek. Tai va. Tai šita visa trasa daugiau nei 1000 km, nes pas man dabar jau šiandien gaunas 1000, kito miestelės prieju dar apie kokį 50 bus. Užsigau dviračių pardę, žodžiu, pakeis man juostas, pasiėmiau. Pakeitė juostas. Priveržė šiek tiek stabdžius, pasukiojo tenai ir priekį, kadangi jau buvo ne visai kaip, patipė grandinę. Priputėm galinę padangą normaliai, pasiėmė atsarginę kamerą. Viskas nice, galim įdėti. Pasiruošiu Ispanijai. Oi, smagiai, naujos juostas, oi, gerai, tai prikėjo pasikeist. Gerai, pakeitė žodžių, nedaug net sumokėjau, dar nuolaidą padarė, iš vis už darbą nieko net neėmė. Tai žodžiu, viskas labai gerai. Varau į Magdą čia pat, jisai irgi yra. Pasižiūrėjau kito miestelio dar 8-9 km, tai čia grinai rytoj, tai čia realiai visas maršrutas 1100, tai bus iš viso 11 dienų. Nu ir dieną po maždaug 100 ir bus gavėsi, tai... Kai kels vlogelį, tada varysiu vėl nakinės iškas, pėjai šiandien užsivėlinsiu
Ir dar reikia skalbyklos, tai galbūt kai kels blogelį kažkur susirasiu naktinį arba rytoj tada ir viskas. Tada liks tik pasikrauti techniką. Ir būsim pasiruošę startuoti Camino de Santiago. Ir dar paklausau, kodėl spidometras neveikia, tai pasirodo ir tengi elementas ir kažkaip to nepastebėjau, tai tuoj pasikeisiu irgi. Šiandien šito didesnio miestelio centro nespėsiu pamatyti, rytojaus rytui pasilieku. Reikia labai viską krautis. Varau dabar į skalbyklą. Ten ir kelsiu video. Tai va, viskas čia nais. Tik dar elementą reikia pasikeisti spidometro. Super dabar minas. Gerai, kad prieš Ispaniją va, patikrinau. Ir bandysim šitą. Va, veikia visą parą. Pažiūrėsim. 5 eurai. Nu va, sumokėjau 5 eurus. Įdėjau drabužius. 3 minučių pasileidau 5 laipsnių. Ir dar džiavinimas kainuos 3 eurus. Nu, bet reikės pasiimti vis tiek. Čia kelia vloga, čia šiukšlė žodžio apsitvarkymo momentas. Ui, gerai praskalbė, žinokit kažkaip. O, dabar dar džiavinimas. 3 eurukai, 2 minučių, tai turėtų būti jau visiškai sausi, nes dabar jau tokie, šiaip žiauriai būtų gerai batus praskalbti. Bet aš visiškai realiai tada basa, nežinau ką daryti, bet šiaip būtų žiauriai gerai. Bet 5 eurai tada už batus, nes atskirai. Štada dar džiavinti reiktų juos. Nu vat, bet džiaurius, nu jie jau labai labai, bet dar rytoj, aišku. Va, batarkė ten irgi pakeičiau, veikia spidometras, tai va, žeplumas, šiaip nepastebėjau. Žodžiu, viskas tvarkingai, gražiai, varam kažkur pernakosim, rytoj ryte dar čia panaršysiu ir viskas, tada jau varysim. Tai žodžiu, jaučiu jau atsisveikinam, pasimatom rytoj, varau nakvynės ieškot, ate.